Lietuvos krepšiniui 90. Pirmadienį Trakų rajone oficialiomis iškilmėmis baigtas Lietuvos moterų krepšinio lygos 2011-2012 sezonas. Šventės metu buvo apdovanotos lygos prizininkės ir naudingiausios krepšininkės. 15 kartą iš eilės nugalėtojomis tapo Kauno Vičaičių komanda. Vos sensacijos nepateikusiai Vilniaus kibirkšties Tichės iki komandai atiteko sidabro, o Kauno rajono Sirenų ekipai bronzos medaliai. Manau, išlošė visi. Ir mes, nes pamatėm savo klaidų, pamatėm, kur mes, aišku, mes tą sezoną taip bangavom, kur buvo mūsų minusas šiais metais, nu jis pasimatė per finalinę seriją. Ir iš kitos pusės laimėjo lygą, be abejo, tas finalas, laimėjo žiūrovai ir bent jau, sakyčiau, tas dvi savaitės kažkiek daugiau buvo pokalbio apie moterų krepšinio komandas, apie Vilnių, apie Vičaitės, tai aš manau, laimėjom mes visi. Tai tiesiog suteikė tam tikrą impulsą žiūrėti, kad tas krepšinis ir toliau išsilaikytų tokiame aukštame lygyje. Ir aš manau, tiesiog komandų toks pasirodymas įpareigoja ir mane, ir kitus moterų krepšinio lygos darbuotojus tiesiog ruoštis dar stipriau kitam moterų krepšinio lygų čempionatui. Naudingiausia LMKL sezono krepšininkė išrinkta kibirkšties Tichės iki vidurio polėje Gintarė Petronytė. Rezultatyviausia žaidėja tapo Sirenų krepšininkė Rasa Žemantauskaitė Matlašaitėnė. Daugiausiai kamuolių sezone atkovojo Šiaulių aukštaūgė Sandra Baliutavičiūtė, o rezultatyvių perdavimų ir perimtų kamuolių viršūnėje puikavosi Sakeli Daniels iš kibirkšties Tichės iki komandos. Visada malonu, kai įvertina, bet, sakau, tai tikrai neprilygs tam jausmui, kad tom dviem pergalėm prieš Vyčį ir ne tik tam, bet visam sezonui, kad kaip nauja komanda visiškai ir šitiek per šį sezoną pasikeitus komandas, sakau, pasižiūrėjau nuotrauką darytą rugsėjo mėnesį kaip kibirkšties komandos, tai dabar turbūt pasikeitė 6-7 žaidėjos galbūt ir kai šitaip yra visiškai nauja komanda ir keičiasi sezono metu ir galų gale mes žaidžiam finale ir tik per mažą žingsnelį nuo čempionių titulo, tai manau įspūdingas sezonas. Didžiausių komandų rėmėjų, miestų ir rajonų savivaldybių merai džiaugiasi, jog skirtas dėmesys moterų komandoms pasiteisino. Rezultatai super. Manau, kad komanda pasirodė kaip aukso verta, o suprantama, kad per pirmą sezoną daugiau matyti tikėtis buvo ir negalima. Ir malonu, kad krepšinis ir moterų krepšinis sukelia ne mažesnės aistras negu vyrų. Ir kada vyko įspūdingas finalinės rungtynės, tai jau sporto salėse nebelikdavo vietų, kur žmonėms atsisėsti. Tai kitais metais aš manyčiau, kad svarbiausios rungtynės vyks jau Lietuvos ryto krepšinio arenoje. Kaip gali vertinti? Sakyčiau, kad labai gerai, nes komanda su Sirenų pavadinimu žaidė pirmąjį sezoną, atstovau Kauno rajoną. Ir ta trečioji vieta, pasikartosiu, mums prilygsta aukso medaliam. Artimiausiu metu mes aptarsime šį sezoną, kas be ko pagalvosime, kaip iš tikro išsaugoti geriausias žaidėjas, kaip gal į šitą komandą pakviesti naujų, tam, kad ir kitas sezonas būtų sėkmingas ir kad Sirenos neštų tą vėliavą aukštai iškėlę su Kauno rajono vardu. Tuo tarpu aukso medalius iškovojusi Kauno Vičaičių komanda su nerimu laukia ateinančio sezono. Kauno miesto savivaldybei nusprendus ženkliai sumažinti paramą, iškilo grėsmė komandos egzistavimui. Sunku įsivaizduoti, kad ta komanda galėtų išnykti. Tai tikrai sėsime pačiu artimiausiu metu su Kauno miesto valdžia, galiu net pasakyti, kada, tai yra kitas pirmanis. Būtent šios problemos sprendimui, aš tikrai tikiu, kad mes rasim galimybę. Kaunas turi, sakysim, tikrai dvi didelės vertybės. Tai yra vyrų Eurolygos komanda, moterų Eurolygos komanda. Ir aišku, prieš metus Kauno miesto valdžia padarė iš tiesų didžiulį žingsnį, išgelbėjant tą komandą. Tai aš labai abejoju, ar tikrai leisim kartu visi tai komandai sugriūti taip lengvai. We are the champions. We are the champions. We are the champions.
Lietuvos krepšiniui 90.